meilė, klausimas visiems iškilo. Apsiimsiu atsakyti ir publika staiga nutilo. Papasakoti noriu aš istoriją iš kapo. Prikėliau ją ir dėja ji mana patapo. Pavasario diena buvo pirmoji. Apie tokias dienas šaltoj žiemoj sėdėdamas svajoji. Gamta spalvinga bunda ir širdyje troškimas. Gal meilė pakišlikimas tai te buvo žaidimas. Bet pamenu mažai iš to žaidimo liko. Kai akis mano tarp tūkstančių viena sutiko ir patiko. Intensyvumas jausmo abipusė. Čia ne istorija kur berna merga apipusą. Ne, nesėjas viskas kaip per sviestą. Pamiršau ir varkės, ir rūpesčius miesto. Taip ir ruduo atslinko, skalaudamas lietum asfaltą. Ruošia dirvą žiemai baltai. Rugsėjo 30 apie 10 vakaro. Tada ir prasivėrė vartai pragaro. Galėjau tasik ir nedaryti durų. Dar dabar jaučiu tą kalties jausmą stūrų. Stovėjo tipai du iš pažiūros nepavojingi. Sakėsi patekę į atsitikimą nelaimingą. Paprašė jie iškviest pagalbą technikinę. Bet vos nusisukau, pajutau kulką metalinę. Be sąmonės kritau ant žemės šaltos ir kiek pamenu prabudau po valandos. Nejudėjo kojas ir nejudėjo rankos. Širdis iš skausmo pašėlus į trankės. Bet tik išgirdęs jos klyksmą supratau jų tikslą. Negalėjau patikėt, jog mums tai vyksta. Gavo ką norėjo, gavo, jie mane apgavo. Kitam kambarį jie žiauriai prievartavo. Lyg per miglą girdėjau šūvius ir juoką jų. Neįsivaizduoji kombinacijos garsų baisesnių. Siela jau vangiai per gyvenimą hyrėsi. Nežinojau tiksliai, ji buvo mirusi. Ir atsibudau palatui po kelių savaičių. Neįdomu buvo, ką visi pradėjo svaičiot. Atseit nieko nepakeisi, taip lemta buvo. Bet ką daryt man, kai gyvenimas sugriuvo ir užvaldė mintis mano. Saugus kerštas, mano protas visas dabar jo užterštas. Taip ir liko, neaišku, kas nužudė mano mieląją ir mylimą mažutę. Bet atsakau, dabar jų pohui. Nesumedžiosiu visų šitoj epochoj, kurie įtikėjo į blogį, užmiršė gėrį. Atsargiai vaikė, tu ant bedugnės krašto sėdi.